Pirmiausia, reikia suvokti, kad šventoji dvasia jau veikia mūsų gyvenimuose dar iki tada, kada mes suvokime tai. Jeigu mums netgi iškyla klausimas, kaip aš galiu patirti šventąją dvasią, vadinasi, šventoji dvasia jau veikia ir tas noras patirti šventąją dvasią yra šventosios dvasios įkvėptas. Šventas Augustinas sakė, kad dar prieš mūsų tikėjimą, prieš tada, kada mes pasakom Dievui taip, Dievas jau veikia mūsų gyvenimus. Ir iš tiesų šventoji dvasia jau veikia mūsų gyvenimuose dar tada, kada mes įkvepiam pirmą oro gurkšnį, nes šventoji dvasia yra ta, kuri sukūrė visatą. Kaip sako psalmistas, dangus yra padarytas Dievo žodžiu, o dangaus galybės Dievo burnos alsavimu. Tai yra visa sukurtoji tikrovė, yra Dievo dvasios sukurta ir Dievo dvasios pripildyta. Dar toliau šventoji dvasia ateina į mūsų gyvenimą per sakramentus. Visų pirma, per krikšto sakramentą, kada mus vaikystėje tėvai ir krikšto tėvai tikėjimų krikštyje vardant tėvo, sūnaus ir šventosios dvasios, mes įžengiame į gyvenimą šventojoje dvasioje. Tik labai dažnai tas gyvenimas šventojoje dvasioje yra užantspauduotas arba kaip vaizdingas palyginimas sako, kad yra tarsi cukrus, kuris yra neišmaišytas arbatoje. Dėl to mes turime leisti šventąjį dvasiai veikti. Šventoji dvasia veikia taip pat ir per kitus sakramentus, kaip per sutvirtinimo sakramentą, kur mes gauname ypatingų šventosios dvasios dovanų, kurios sutvirtina mūsų charakterį. Bet šventoji dvasia taip pat veikia ir kituose sakramentuose. Šventosios dvasios yra šaukiamasi per santokos sakramentą, šventoji dvasia yra kviečiama suteikti kunigo šventimus ir kiekvieną kartą, kada mes dalyvaujam Eucharistijoje, kuningas meldžiasi vadinama epiklezės malda, tai yra šaukimasis šventosios dvasios, kad šventoji dvasia pašventintų mūsų atnašaujamas duoną ir vyną. Tačiau krikščionis gali patirti, kad nors yra priėmęs krikšto sakramentą, dalyvauja mišiose ar eina iš pažinties, tačiau jo gyvenime nėra pilnatvės. Tarsi gyvenimas būtų, krikščioniškas gyvenimas būtų vargas, sunkumas, pareiga, kuriame nėra džiaugsmo, kuriame daugiau yra rutinos ir nuobodulio. Tada galima sakyti, kad reikėtų melstis šventosios dvasios. Ir šventoji dvasia, ateidama į krikščionio gyvenimą, jinai suteikia tarsi būrės. Jeigu įprastinis krikščionio gyvenimas, stengiantis kažką padaryti dėl Dievo ar dėl dangaus karalystės savo jėgomis, yra panašus į žmogų, kuris irkluoja vandenyne irklais, bandydamas pasiekti kitą krantą, tai gyvenimą su šventąja dvasia galima palyginti su žmogumi, kuris plaukia išsikėlęs būrės. Ir Dievas iš tiesų nori ateiti krikščionėms į pagalbą, tik tai labai dažnai mes prašome įvairių dalykų, bet ne to pagrindinio dalyko, kurio Jėzus mokiniams sakė, kad reikia prašyti. Visi mes esame girdėję garsiosius Jėzaus žodžius, kad melskite ir bus jums atidaryta, prašykite ir gausite, bet labai retai kas atkreipia dėmesį, kad tai, ko Jėzus ragina prašyti, yra šventoji dvasia. Ir šventosios dvasios galima prašyti labai įvairiomis aplinkybėmis. Labai dažnai šventosios dvasios ateimo prašoma metų pradžioje, kokių nors svarbių įvykių šventime. Tačiau kai kurie krikščionys pasakoja, jog kartą jų gyvenime įvyko tai, kas yra vadinama asmeninėmis sėkminėmis. Kad tai buvo nepakartojamas šventosios dvasios išgyvenimas, kuris kartą ir visam likusiam gyvenimą pripildė šventosios dvasios taip, kad gyvenimas pasikeitė iš esmės. Ir tokia malda Naujame testamente yra vadinama dvasios krikštu. Dabar teologai yra labiau linkę
vadinti tai dvasios išleimo arba dvasios išlaisvinimo malda. Ir tokia malda galima melstis tiek asmeniškai prašant, kad šventoji dvasia pripildytų ir išsilietų. Galima prašyti brolių krikščionių, kad pasimelstų prašydami ypatingo šventosios dvasios išleimo.